Kauno atskirų komisariatų pareigūnai stebi lietai, tačiau blogėjančią kriminogeninę situaciją. Manoma, jog nusikaltimams turi įtakos ekonominės krizės diktuojamas ir augantis bedarbių skaičius. Problemų sprendimui pareigūnai kol kas tegali pasiūlyti įsirengti apšvietimą daugiau bučių namų kiemuose. Tikinama, jog kriminogeninės padėties blogėjimo tendencijos Kaune pastebėtos dar šių metų vasarą. Atskiruose policijos komisariatų teritorijose daugėjo vagysčių iš automobilių. Pagrindinių ilgapirščių grobių buvo ir yra apsauginės oro pagalvės, transporto priemonių išorinė apdaila bei viskas, kas palikta automobilyje. Dėja, su nerimu stebimas ir vagysčių iš būtų skaičiaus didėjimas. Manoma, jog auganti bedarbystė šią statistiką pakoreguosi blogoje pusė. Vagystės iš automobilių tikrai yra nemaža problema. Ir šiuo metu tikrai vagys suaktyvėję yra, dažniausiai vagiama nakties metu ir vagiama viską pradedant automobilių magnetolom. Šiuo metu gana populiarios yra automobilių saugos oro pagalvių vagystės. Pareigūnų pateiktais duomenimis didžioji dalis visų nusikaltimų mieste įvykdoma tamsiu paros metu. Tad kol kas vienintelis problemos sprendimas gyventojams – apšviesti savo daugiabučių namų kiemus. Mat vargu ar skylėtama miesto biudžete, į kurį nesurinkti net 57 milijonai litų planuotų pajamų, atsiras lėšų apšviesti 5000 daugiabučių kiemus. Ties daugiabučiais namais tai vienai laiptiniai, vieną tokią lempą pastatyti ir eksploatuoti tikrai nėra dideli pinigai. Tai aš negi, kaip pavyzdį, galėčiau pasakyti, kad pačio žibinto kaina yra ten nuo 170 iki 2,5 litų, na, o eksploatacija tai, sakykime, 12-15 litų per mėnesį kainuoja. Artėjančios ekonominės krizės bei augančio nusikaltimų skaičiaus akivaizdoje seninai galvoja apie masinį vaizdo stebėjimo kamerų rengimą, vos ne kiekvieno daugiabučio namo kieme. Deja, jei sistemos įdiegimui reikiamų pinigų dar galima surasti, tai kauniečių abejingumo kito nelaimiai kol kas išnaikinti nepavyko. Pačios vaizdo kameros, aišku, nepakeis. Jos tik tai gali fiksuoti tą asmenį, kuris įeina arba išeina iš to namo. Ir jeigu, sakykime, vyko įvykis, kaimynai girdi, kad ten laužia duris ir neinformuoja apie tai policijos ir nesima kažkokių priemonių kaimyniškai užtverti išėjimų iš to namo tam nusikaltėliui, tai kameros pačios jos nieko nelems šiuo atveju. Akivaizdu, jog sprendimo būdai, kaip apsisaugoti nuo ilgapirščių, paliekami gyventojams. Tuo tarpu tvarkos sergėtojų pareiga įspėti apie suaktyvėjusius vagišius.